savivaldybės tarybos salėje. Prašom sėstis ir arčiau, kurie dabar tik atėjote. Tai smagu matyti čia jūs. Ir, na, sakyčiau, toks neįlynis mūsų susitikimas. Visiškai netikėtai teko garbė susipažinti su keliais darbingais vyrais, kurie pasidalino tokiom kartais net ir šokiruojančiom netradicinėm idėjom. Na ir pasvarstydami, kiek kitos idėjos turi teisę gyventi, nutarėm, kad ne tik turi teisę gyventi, bet atvirkščiai net ir turi teisę skristi ir būti pateikiamas visuomeniai, bendruomeniai. Ir sutarėme su ponu Aivaru Buleika, kad jisai mums perskaitys paskaitą, pasidalins savo žiniomis, kurias yra įgyjęs ne per vienerius metus studijuodamas šitą temą. Ir kas žino, galbūt iš šitos salės mes visi, kurie šitą paskaitą klausysime, išeisime su naujo mintim ar kiek patobulėję, arba sužadins mumise norą toliau gilintis į šitą temą, studijuoti, susipažinti giliau ir taip galbūt šiek tiek ir keisti savyje tuos stereotipus, kurie yra per eilę metų susiklostę. Tai mano ir mano kolegų, kurie padėjo organizuoti šitą renginį, toks nuopelnas yra, suteikti šitą salę, suteikti galimybę čia susirinkti auditorijai, kuri pageidauja šitų žinių. Dar transliuojame mūsų šitą paskaitą ir internetu. Na, kokybė bus nelabai stebuklinga, bet ačiū kolegos dar ir video įrašą padarys. Tai garso takelis galbūt nebus, bus galima galbūt ir sujungti ir sumontuoti ir padaryti tinkamą, na, net ir pasakyčiau, gal ir video paskaitą, kurie būtų galima įvairiais kanalas platinti, taip kad su nekantrumu laukiu Aivaro skaitos. Ir vienintelis dalykas, kurio bijau, kad tas šokas, kurį patirsiu, nebūtų per didelis. Tai prašau, Aivarai. Nes ant to stalo, kuris
tai, kas mane dabar yra, aš negaliu sutalpinti daugiau, negu kad yra nuprieštas šitam kvadrate. Ir viskas, kas iššoka iš šito rėmų, dažniausiai yra įvardinama kaip beprotybė, nesusipratimas, vardaviškas, tai panašaus. Čia yra tas primityvusis mąstymas, politinis mąstymas. Ir paėmus fraktalinę geometriją, kaip sakiau, mes galime šiek tiek pažiūrėti pačią tikrovę į tam tikrus įvykius, kurie kokybiškai įtakoja žmogaus esatį, žmogaus sampratą, savęs sampratą, savęs kaip tautos darinio, savęs kaip kažkokią tai geografinio junginio ir panašiai. Ir kaip aš dar kartą paminėjus, pamatysit, kokios politinės galbūt kažkiek tai sistemos, nes tikrai sudėtinga tema pasiėmėm, kaip geopolitika, yra žemės valdymas. Ir ši čia, šiandien tiesiog, kaip sakėt, dabar netgi žiūrint jūs, man noris palinkėti sveikatos visiems. Tai tas sveikatos pabandysim šiek tiek į galą kažkokios tai. Tai vienas iš įdomiausių dalykų galbūt, su kuriais aš susidūriau bibliotekoje, tai yra tam tikrieji lūžiai, kokybiniai lūžiai, įtakojo mūsų kaip lietuvių valstybės, tautos, sampratą, savimonę. Ir patys baisiausi, kurie iki pat nūdien įtakojo, yra okupaciniai. Okupacinių režimų sukurtos, mokslas okupacinių režimų po Lietuvos, Lenkijos Respublikos padalinių 1770-1772, jeigu vien 7-9 kartų, šitie yra beveik patys esminiai tokie lūžiai. Ir jeigu iki tam tikro laiko buvo tam tikra istorinė mokykla, su kuria jūs šiandien šiek tiek ir susipažinsite, ir tai yra viena iš galimybių mano supratimų Lietuvai atgauti savo vaidmenį, ne tik tai istorinėje arenoje, mokslinėje arenoje, bet ir politiniai, geopolitiniai. Tai aš susidūriau su tokiu įdomiu reiškiniu, pavyzdžiui, mes visi ieškom balto, mes visi ieškome aiščių šaknų, mes visi ieškome Lietuvos šaknų ir po to 2009 metų visi stojom kaip tie sieną ir niekas nieko nebaranda. Dokumentų nėra, sako. Šiuo atveju Britų bibliotekoje tokio žodžio nėra, nėra. Viskas yra, viskas savo vietoje, tik tai yra bėda, kad dažniausiai tos konceptai, idėjos kurti tų mokslavių, kaip aš sakiau, yra ne mūsų sukurti. Ne mūsuose, o kitose kraštuose, kitose tautose. Ir tie žodžiai pas mus yra svetim žodžiai, tiesiog mes jas pritaikėm. Ir tada tu stovi prie istorinių šaltinių ir stovi taip lyg tai prie šitos sienos, į kurią jūs dabar bandytumėt išeiti, o atsistotumėt ir praėjo šitą sąmenę. Čia siena. Jūs stovi daužot galvą ir bandot prasti išėjimą. Nieko panašaus, reikia pasukti galvą, plinti ir pasižiūrėti, jeigu tu tą sieną nepraeini, kur yra duris. Ir tada pro tas duris išėjai pamatęs, kad čia nėra, čia yra siena. Tai vat mūsų mokslas šiai dienai panašus į tą žmogų, kuris daužo galvą į tą sieną ir bando atrasti seniau negu tūkstantmetis, o seniau negu 600 metai ir panašiai. Tai kai aš atsidūriau prie tų labai milžiniškų kiekio istorinių šaltinių, archeologinių šaltinių, iš atveju Britų muziejų, tai aš tokia kaip išvada priejau, galbūt reikėtų visgi susidėlioti kartografinę žemėlapius. Ne, žemėlapiai buvo komerciniams tikslams dažniausiai naudojami. Ir šiuo atveju, jeigu toks Aivaras aprašytų, kaip atrodo koks nors Punskas, tai vargiai kas to žemėlapį naudotųsi. Nes aš nežinau, kaip Punskas atrodo. Ir to žemėlapio reikšmė istorijai žmonių gyvenime yra nulinė. Ir jie panauda būtų taip pat nulį. Tai dabar jei tam tikri kartografiniai žemėlapiniai dalykai buvo naudojami, sakykime, paskutinius 2000-mečius, 2000-mečius, taip jis neapsiriko tam per 2000-mečius, tai kas galėjo suklysti, ar žmonės galėjo suklysti, naudodami to žemėlapius ir interpretuodami jos ir naudodami kaip tikrovės tam tikros atspindį, ar nūdienos tam tikri mokslininkai, kurie naudoja tam tikrus terminus, kurie yra daugiau politiniai negu istorijų. Tai dabar trumpai paaiškinsiu. Visi žinom, žodis baltas yra pas mus žodis baltas. Sniegas baltas, baltiniai balti. Žmogus, kai miršta, taip pat pabalo. Tai yra baltas. Tas žodis iš
iššoka istorinėje arenoje Tomo Graveniečio kažkur tai kalboje, kaip latiniška žodis belgų, viršas, viršintis tas gotus ar matų tautas, kaip jis įvardino. Ir tik tai 1847 berods vokiečių kalbininkai šitą žodį akademinėse sluoksnėse pradeda vartoti, tik tai 19 metų, 1847 metais. Ir jisai į mūsų kraštus atsikelia apie 20 amžiaus pradžią. Vienas tam žodžiui nedaugiau ir genčiai kaip 150 metų ir ta gentis laukia tik tai mokslinėse sluoksnėse. Žodis neišiai taip pat atsiranda tik tai 20 amžiaus pradžioje. Šiek tiek aš po to parodysiu, kaip tie žodžiai rašosi originalo kalboje. Ir tai yra tiesiog tam tikrai, sakyčiau, moksliniai nesusipratimai, kurie uždaro tikrovę. Nes tikrovė yra didžioji ir mažoji. Mažoji tikrovė yra tai, ką jis save turi, o tai, ko jis savyje neturi. Ar mažoji ir didžioji tikrovė. Mažoji yra tai, ką jis savyje turi, o tai, ko jinai savyje neturi. Tai yra mažoji tikrovė. Ir jūs į mūsų istoriografijos mokslą galite pasižiūrėti, tai yra mažoji tikrovė, kuris savyje neturi beveik nieko. Išskyrus keletą 19 pabaigoje amžiaus vidury ir 20 amžiaus kurtų konceptų, kurie istoriografiškai iš esmės yra beveik neįmanoma patvirtinti. Istoriografiškai, su istoriniai šaltiniai. Ir todėl tai turi tik tai poveikį mūsų tautoje, mūsų kažkur tai. Bet kai visgi atsisėdau, aš prie tos kartografijos, kuri nekito beveik porą tūkstantmečių, aš aiškiai suvokiau, kad jeigu prekybiniais tikslais buvo naudojama ta kartografija porą tūkstantmečių, tai vadinasi, ta navigacinė sistema buvo teisinga po laikmečiu. Ir jeigu iš mūsų kažkas tai istorikų sako, ne, porą tūkstantmečių žmonės gyveno tamsoje, tai buvo 20 amžiaus taiga, kaip ištėjo iš kito ir jie pradėjo. Tiesoje aš iš karto suprantu, kad aš susidūriau su mažąja tikrovė, nes ta mažoji tikrovė atvira tik tai 20 amžiaus interpretacijas. Ir su kuo aš susidūriau kartografiją, jūs matot už mano nugaros, žodį Sarmatija. Sarmatija Europinė. Didžioji dalis mūsų mokslininkų tą Sarmatija Europinė maišo su Sarmatija Zynė. Sarmatija Zynė tai yra už Kaukazo ir iki pat Indijos. Tai Sarmatija Europinė jau kartografijoje pradedama minėti kartografiją, būtent kartografiją. Ne istorinėse šaltinėse pradedant Herodą, tai yra maždaug 5 amžius prieš Kristų. Bet istoriografiniai žemėlapiai, koordinačių sistemai tam tikroje Ptolemėjos geografijos sintaksis. Maždaug gyveno Ptolemėjas tarp 178 metų, dirbo jis Aleksandrijai, tai yra dabartinis Egiptas, Egipto Aleksandrijai, ir tenai jisai pasinaudodamas pačią turtingiausią to metų biblioteką, pačių geriausių vertinamų universitetų, ilgiausiai išturėjusi aukščiausius reitingus pasaulio. Jisai sukūrė navigacinę sistemą, žemės atvaizdą, kuris buvo naudojamas, ta koordinačių sistema iki šiai dienai. Ir didžioji dalis iki netgi 17-18 amžiaus beveik be pokyčių. Tai yra Ptolemėjaus nuopelnas. Ir tai, ką man teko vartyti rankose, buvo 7 amžiaus, tai yra apie 600 pabaigą, 700 metų graikų vienuolynuose Atose sukurti pagal jo koordinačių sistemą žemėlapį. Jie buvo labai panašus štai šitą žemėlapį, kuriame graikiškai buvo užrašyta Sudinoje ir Galindai. Ir tai buvo Sarmatija Europinė, aš po to parodysiu visą žemėlapį, kuriame aiškiai yra įvardinamas Krono upė, tai yra Nemuno, Rubono, tai yra Daugų. Bet Sudinai ir Galindai netgi rašosi su to pačiom galūnėm, kaip ir tarėmės iki šiai dienai, iš esmės, bet pokyčių. Ir kitas reikalas, čia tam, kad kai kurie mūsų istoriografai nesakytų, kad tos idėjos 16 amžiai išplito. Yra visiškas nonsensas, visiškas nesusipratimas ir visiškai mažosios tikrovės interpretacija, pašalinant didžiąją tikrovę, nes tie šaltiniai prieštaravoja tai mažąją tikrovę. Šitie šaltiniai yra sukurti apie 140 metus, todėl aš ir pradėjau tą istoriją nuo tam tikrų rašytinių šaltinių, nuo tam tikrų istorinių šaltinių, kurių paneigimas iš esmės yra ne į
manomas. Tai yra faktas. Kaip tas faktas telpa į tam tikras interpretacijas, jūs galite tiesiog pasižiūrėti tam tikras istorinės laidas, rodomas prie Lietuvos Respublikos televizijos ir pabendrauti su tam tikrais vėl istorikais ir panašiai. Tai antras šaltinis, tai yra Notitia Dignatorum, kartografija apie Romos imperijos ūkinę knygą, kurioje yra, čia yra metai maždaug, bet tai yra datuojama apie 370-405 metus. Ir čia jūs matote šitos žemėlapius kartografijos fragmentus, kuriame iš karto iš Germanijos prasideda Sarmatija, taip pat prasideda nuo ten, nuo kur jinai prasidėjo paskutinius 2500 metų, nuo Vistulės upės. Ir toj pačioj vietoje jinai buvo paskutinius taip pat 2500 metais, kai jūs mūsų istorijų tikrovė jinai nebuvo. 21-am, tai toj pačioj vietoj tarp auksinės jūros, pompus ir auksinis, ir tarp sarmatikus, ar marės sarmatikų, arba okeanus sarmatikus, tai yra Nūdienos Baltijos jūra. Tai yra toj vietoj, jinai išbuvo paskutinius 2500 metais karinius šaltinius. Ir čia jūs matote 307 metų kartografijos fragmentus. Dabar aš parodysiu 4015 amžiaus, sakykime, pabaigoje Florencijoje, kur, sakykime, navigacija, prekybiniai dalykai buvo nepaprastai aukštumoje ir prekybiniai tikslai šitą kartografiją buvo naudojama. Ir kaip aš minėjau, jeigu tai būtų klaidingai, būtų būsų nenaudojama ir jos būtų nulinė reikšmė. Čia, taip sakant, tai va, jūs galite pasižiūrėti, Sarmatų vandenynas ir Pontus ir auksinė jūra. Ir va šį čia mes matom galinį sudinai, koji galinį. Tarp Rubono, tarp Rubono ir tarp Krono. Tai yra Nemanas ir Daugų. Ir Venedai dar yra šitai vietai. Venedai. Įdomiausia tai, kad viena iš problematikų, beveik čia aiškesnis, čia jau yra 16 amžiaus pabaigoje kartografija, tai yra iš esmės kranto linija ir kito, nes prekybininkams buvo svarbi kranto linija, nes jie palei kranto traukė. Tai va, iš esmės čia yra kranto linijos dažniausiai nupraštas. Ir čia yra Kronflavis, jau Kuršių Maras, galime išvirti. Taip pat Galindai, Sudinai, Įgilionis, su Jotvingiais tiesiogiai sėti galima pagal pavadinimą. Įdomiausia tai, kad tie, kurie kalba, kad Sarmatai kalbėjo osetinų kalbą, ar tada kokią nors kaukazietišką, aš dar kartą priminsiu ir parodysiu to į kitą žemėlapį su Sarmatija Aziatika, yra labai paprastas atsakymas. Labai paprastas mokslinis atsakymas, iš esmės, kurį paneigti taip pat neįmanoma. Kokia kalba kalbėjo Sudinai? Kokia kalba kalbėjo Galindai? Jeigu išsiaiškinsim, kokią kalbą kalbėjo Sudubiai ir kokią kalbą kalbėjo Galindai, tai nežinosim, kokią kalbą kalbėjo Sarmatai. Visos kalbinės problemos išspręstos tiesiog, apibrėžiant, kokią kalbą kalbėjo šios dvi gentys. Šiaip niekam nepaslaptis, nei vienam iš kalbininkų, kokią kalbą jie kalbėjo. Galite net ir šiandien į Sūduvą nuvažiuoti ir pabendrauti su Sūduvos vietiniais gyventojais. Net ir mūsų kalba yra sukurta pagal šitą kalbą. Sudūrai, Sūduvos paminėjimai, istorinėse šaltinėse yra mažų mažiausiai šiai dienai apie 1860 istorinėse šaltinėse paminėjimai. Bet aš kaip sakiau, mes kokią politinę sistemą kokybiškai įtakoja, tai tos politinės sistemos mes ir įmame įvykius kaip atskaitos tašką. Nes... vėliau. Tai va, čia yra Sarmatija Aziatika. Tai yra prasidedanti už Kaukazo kalnų. Įdomiausia galbūt ne tai, kad tai yra Sarmatija Aziatika, į kurią telpa ir kurią būtent mokslininkai tyčia ir netyčia maišo su Europomis. Įdomiausia tai, kad šitom žemėlapį, kaip ir visose istorinėse rašytinėse šaltinėse, aš po to galėsiu duoti jums pabaigoje visas nuorodas šaltinius, kas pabaigomis,
Aš šaltinių nepaminėjau, pabaigoje tiesiog yra tie referencijai nuorodos. Įdomiausia tai, kad prie Baltijos, prie Sarmatų vandenyno gyvenantis Sarmatai, visoji Sarmatai yra Rodėnys, čia matot, tai yra tarp Dunojaus ir Dono. Bet prie Baltijos jūros gyvenantis Sarmatai, visur įvardinami bazilėjai Sarmatai, tai yra karališkieji Sarmatai. Ir kas tai yra karališkieji Sarmatai, jeigu jūs vėl domėsitės istoriją, jeigu jūs domėsitės jos interpretacijomis, pamatysit, kad tai yra visi iš esmės, nuo ko prasidėjo beveik pagrindinė, įskaitant ir europinę civilizaciją. Tai yra karališkieji skitai ir karališkieji Sarmatai yra ta pati gentis. Istorinėse šaltiniuose, kurie netelpa į būdamos mokslo interpretacijas. Tai vienas iš įdomiausių šaltinių, šitas šaltinis, kurį jūs matote už mano nugaros, yra pasiekęs Lietuvą. Tai yra jau Lietuva, tai yra jau Lietuvos piliečio nuosavybė, šitas žemėlapis. Žmonės po tam tikrų paskaitų, vienas žmogus, aš labai ypatingai norėčiau kaip iš paskaitų dėkoti už tai. Tai šitas žemėlapis yra dabar Lietuvoje ir daug žemėlapių yra Lietuvoje, kuriuos jūs matote čia. Ir mes galvojame, galbūt kažkada tai bus įmanoma suruošti parodą visų šitų šaltinių, kurie turi nepaprastą istorinę svarbą. Nepaprastą. Tai yra originalai, nebe kopijos. Tai be abejo originalai išvežti iš mūsų į kitą šalis. Ir dabar atsidūrė vėl Lietuvoje. Ir įdomiausia tai, kad vienas iš tokių galbūt pagrindinių argumentų, aš pats, kai pradėjau šitom problemom domėtis, aš dar nežinau genetinių tyrimų rezultatų, kurie visiškai neseniai yra paskirti 2009 metų, 2008 metų pabaigoje. Ir čia yra šitie duomenys iš Europos genomos projekto, kurie yra, galėsit, aš pabaigoje, kaip sakiau, noriu dabar, galim pasižiūrėti, yra didelis kiekis genetinių tyrimų padaryta. Ir čia jūs matote genetinį žemėlapį, kaip atrodė iš archeologinių kapų Europą prieš 2000-ųjų. Tai yra tuo metu, kai buvo nupieštas šitas Sarmatijos žemėlapis. Ptolemėjus, Vadas Ptolemėjus, o po to jau tik tai teko iš šeimos pagal jau kardinalės. R1A genoma yra baltų, slavų, mitienų graikų, makedoniečių. R1B, tai yra ta pati genomos grupė, R1. Tai pokrupis. Pirmas, pirminis yra A, antrinis yra B. R1A, čia jūs matot paplitimą. R1B yra italai, keltai, vokiečiai, ketitai ir dalis armėnų, tai yra tie patys asetinai. Ir jeigu jūs paimsit tai, ką aš rodžiu, uždėsite ant Sarmatijos ezijinės, ant istorinių šaltinių, ant istorinės kartografijų, ir uždėsit genetinį žemėlapį, tai jūs pamatysit, kad iš esmės tai vienas prie vieno yra tas pats. Dabar aš su šitą kompaniją šiek tiek tarimas, kad šitą žodį Sarmatijos. Šitos R1 jie įvardinti kaip sarmatišką. Nežinau, kom paimsit, bet kalbu. Tai va, paplitimas. Rytų Vokietija, visa Lenkija, Čekija, Vengrija, Ukrainos didžioji dalis, Baltarusija, Lietuva, visa Estija šiaurinė dalis, iki Uralo. Va čia tas makedonietiškas genas, iliriškas genas. Ir vienas kuris pamatysite galilėjišką, pamatysite hetitišką. Įdomiausia tai, kad toliau darant tos tyrimus, čia yra visiškai nauji tyrimai, kuriuos pamatysite. Čia yra kita žemėlapis, jeigu jau norėsit internete, jūs galėsit pasižiūrėti, yra laisvai prieinami tyrimų duomenys genomos projekto Europos. Ir pamatysit, kad HAVO grupę R1A, jie pogrupį tiesiog sukūrė. Brahmanų kasta Indijai, tai yra Sarmatija Ziatika, kuri telpo 72, perlis 2, Brahmanų kastos indų turi tą pačią genomą kaip ir mes. Sanskrito klausimas taip pat iš esmės atkrenta vien pažiūrėjus į šitą kartografiją, į šitą genetiką ir panašiai. Tai lieka tik tai archeologija jungti, kur teko bendrauti ir su vienu iš gerbiamiausių archeologų Lietuvoje, tai jisai sakė, aš galiu tik patvirtinti, tai ką dabar jūs girdite. Yra televizijos.
yra 40-45% visų Lietuvos, tai yra kas antras sąlyje, turi R1A genas. Bet tai kaip galim pabandyti pasitikrinti ir pabandyti paneigti visą tai. Apie šitą dolerį kalbėjome. Vieninimai Europos dienos projekte. Valtai asimiliavo vietinius finovūrus ir todėl mūsų yra dar 40% suomų, jeigu taip paprastai pasakyti. Viena dalis yra sarmatai, o kita dalis yra tiesiog suomų. Ir tai yra paplitimas, kur, skaitant prie Mongolijos, skaitant iki Užuralo ir panašiai čia Turkestanas, Turkmėnė. Ar Uzbekistanas, kaip jau slėdėjo prisimti. Ne, čia paplitimas. Dabar vienas iš įdomiausių, kad mes, kaip reiškinys šitose finų ungro žemėse su R3 genomu, kuri gyveno čia iki šiol kaip medžiotai, yra vienas iš įdomiausių tokių reiškinių, kaip jeigu psichologai netgi pasižiūrėsite, kadangi visas mokslas dalinai dabar įtakojamas yra vyriško abstraktaus mąstymo, skirtingai nuo moteriško konkretaus, paprastas pavyzdys stovi, ginčias vyrai prie medžio, kokio beržo ir ąžuolo. Vienas vyras bus už ąžuolo, kitas už beržo. Vienas sakys, kad ąžuolai turi visų rodyti, kitas sakys beržai. Jie būtų įrodinės ir tas, kuris stipresnis, iškyrus beržas ir susapins ąžuolas. Aišku, didelis karas prieš tai, daug įružus, bet ąžuolai žalios, bet varžai. Ir dabar moteris paprasčiausiai prieis ir pasakys vyrai, kad čia miškas. Miškas gali tarnauti šeimai. Tai čia yra konceptualiai bus skirtingi santykiai su tikrove, paremti taip pat savotiškai genetika DNR. Jeigu taip pasižiūrėti, XY yra vyriška genoma, o XX yra moteriška. Tai X turi apie 1500 genų, Y turi apie 25. Tai moteris yra, vyras yra apie 1425 genai, moteris yra apie 3000 genų, bet čia visiškai atskira paskaita ir čia aš daug nesiplėsiu, kada nors galėsit užsisakyti atskirą. Čia aš sutrumpintą savo kelių paskaitų, kurios trunka po 5 valandas, tiesiog trauktinės padarys. Tai šį čia įdomiausia tai, kad ta vadinamoji brūkšniotosios keramikos kultūra, jūs matot jos taip pat paplitimą, jūs galite uždėti šitą R1 genomas paplitimą ir jūs pamatysit, kad tai yra, čia yra maždaug 5000 metai prieš Kristų. Keisčiausia tai, kad visi ginčijasi, koks brūkšnys ant plodo, bet niekas nepastebi, kad plodai šitoje teritorijoje atsirado. Pirmą kartą atsirado plodai. Iki tol visi valgė ne iš plodų, nebuvo plodų. Buvo medžiotai, finougraičiai. Ir tik tai su šitą kultūrą, kuri išliko Eglių žalčių karalienė, kaip pasaka, kaip mitas, kur kažkokie tai vyrai atkeliavo, kažkokie tai mergaitė bendravo ir panašiai. Tai yra tiesiog į tą laikotarpį nuorodą apie tam tikrą susitikimą su tais senaisiais sarmatais. Na, žodis irgi vėl indoeuropietis yra tik 1947 pačiai paplitęs, nežiūrint tiek, kad jis 19 amžiaus pradžioje sukurtas. Anglijoje, Britanijoje, Cambridge'e ir Oxford'e pradėtas valda. Tai vėl yra ne istorinis, o tam tikro mokslinio rato žodis jis bus istorinis po kokio tūkstantmečio. Bet jisai nėra istorinis iš perspektyvos, jis negali būti istorinis. Ir iš kokių užsimušęs tų europiečių, kai nerasi iki 18-19 amžiaus, sakykime, pradžios. Yra kita kultūra, kuri vadinama istorinėse šaltinėse aprašo, yra sarmatiška kultūra. Ir man tas žodis, skaitant, neša savo esmę, neša tą matriarchalinę kultūrą, kur vėl su Marija Gimbutė ne tik taip žodis iššoka matriarchatas, kaip moterų valdžia, bet pats žodis sarmatija savyje neša moterų valdžią, pats žodis. Tai va šį čia yra ta brūkšniotosios keramikos, žemdirbių paplėtimo, patijamo kultūros, dar kitaip vadinamas arealas. Galite pasižiūrėti, kur mes buvom išmūrėti. Prašau, ne koks brūkšnys ant plodo, bet plodas pagaliau pasirodė su grūdinėmis kultūromis. Čia yra tas siauras abstraktus mąstymas. Ir vienas galbūt iš svarbiausių aspektų, tai buvo pasaulėžiūrinis aspektas. Pasaulėžiūra. Pats žodis pasaulėžiūra savy neša atsakymus visus, nes mes matom, kad tai yra žiūrėjimas į savo, skirtingai nuo kažkokio tai abstraktaus latiniško religijo.
visur kalba, kad jie garbino saulelį, jie garbino mėnesėlį. Ir žiūrėkime, kadangi tai buvo žemdirbių kultūra, tai jinai iš karto perėjo nuo žiūrėjimo į bizono uodegą, kas ten tapo iš medžiotojiškos kultūros. Jis pradeda žiūrėti į tai, kaip dangaus kūnai veikia žemė, į tai, kaip koks vyksta laikmetis priartėjus saulelį, kad priartėjus mėnesėlį. Tai buvo sukurtas ir mokslas šitos kultūros, po to tik tai interpretacijos, taip sakant, aspektai to sukurto mokslo, tai stebėjimo mokslo. Ir jūs matote pirmąsias šventyklas, kuris iš esmės nedidelio pokyčio išsilaikė iki pat 15 amžiaus. Tai, ką mūsų neopagonis įvardina kaip kažkokį tai garbiną, tai yra aš vadinu katalikybės kopija, bet ne mūsų pasaulėžių. Nes jie garbina stabus, kai stabai, va čia matot svarbą gedužę, tai yra maždaug šį čia, ką jūs matot, yra 2300 metai atgal. Tai yra 300 metai prieš Kristų. Rumunijai užkasta šventyklą, bet lygiai tą patį jūs galite, jeigu pasirinėjo Palangoje, Birutės kalno šventyklą, jūs pamatysit, kad tai yra vienodai, kaip kompiuteriai visur vienodai, turi procesorių, turi kaupiklį, turi ekraną, taip visos šventyklos, jos neišskirtinės, jos yra vienodas. Jis yra skirtas stebėdangaus kūnų ir tai yra savotiškas kompiuteris, kurio galima skaičiuoti kada ir kaip kas bus. Tai va, jūs matote, čia yra nebūt viskas, vienas iš seniausių mokslinių prietaisų. Jam jis yra maždaug 1800 metai prieš Kristų, pirmosios šventyklos šiaip atsirado Anatolijoje, tai yra 9500 metai prieš Kristų. Ir va, jos taip mūsų šventyklos, mūsų stabyklos, mūsų žinyčias yra atrodė, ir jeigu jūs netgi nueisite į tą aušos vartų vietą, aš sakau, galima olandams atiduoti tą paveikslą atgal, arba bizantiečiams, ir pasilikti tai, kas yra vertingiausia, tai yra vietoj nukautos apkasos. Yra pati vertingiausia aušros vartų Marijos paveikslo dalis, nes ten yra atspindys, saulelis ir mėnesėlė. Tai yra visa ta pasaulėžiūra senoji, kuri buvo padaryta vietoj. Yra paveikslas atvirkštinis, o mūsų gaminys pagamintas Lietuvoje ir todėl turintis visą keliokią vertę yra, tie, vis tai yra visą kitą, yra importiška, galima atgal išvežti. Tai va, saulelė, mėnesėlis, jūs dabar išėję, galėsit ant kiekvienos bokžycijos pasižiūrėti ir pamatyti, kad nieko kito jis ten nepamatysit, ypač žinomaitėjai saulelė ir mėnesėlį. Nes saulelė yra moteriškas pradas, mėnesėlis yra vyriškas pradas, net gyvenimas matuojamas mėnesiais, moteriški laikotarpiai mėnesiais, viskas absoliučiai mėnesiai gyvenimas. Mes matuojame ne saulelėmis, o mėnesiais, nes mėnulio kalendorius buvo pats pagrindinis. Nežemdirbiams tai buvo svarbu. Ir va, jeigu, sakykime, budizme jau abstrakcija tam tikrą pasiekė dzen budizme ir panašiai, Kinijoje tenai ini ir jan ženklai, kurie yra abstrakcijos, tikrovės abstrakcijos, nieko bendro su tikrovė neturinčios, išskyrus su savo, su to prasvergulę nesutikėm, yra vyriškas ženklas ar ne, ir moteriškas jan. Tai čia yra jau ne abstrakcija, čia yra tai, iš kur jie nukopijavo tą ir in ir jan, nes yra kur logiškai, taip ir yra. Saulelė, moteriškas pradas, mėnesėlis vyriškas pradas. Nieko tikriau, štai nėra pasižiūrėjai, kaip saulelė atrodo, tai kas gamtoj, tai kaip tas kalborio. Net abstrakcijų kalbo, bet surišta su gamta, su veiksmais. Ir be abejo, moteris, motina, deivė motina, kuri dominuoja, nes dievą mes sukuriam pagal savo atvaizdą. Varlės, kur skurlių dievą, arkliai, kur sarklių dievą, ir bus pats deviškiausias kūrinis žmogus, kur žmogiška dieva, nes nieko kitam mes archetipuose nematome. Kaip? Ir jeigu moteris kurs devybę, tai be abejo moteriška devybė bus motina. Jeigu vyrai kurs, tai be abejo bus vyriška devybė. Ką gali labai lengvai įsitikinę, nuėję į bokžycę, pasižiūrėti, kas gimba tikrovę, ir pamatysi du barzdotus vyrus ir vienas skraidinti balandį. Tai yra tikrovės pradžia. Du vyrai, kurie gimdo tikrovę, kai iš tikrųjų tikrovę gimdo moteris. Ir va tas senasis, iki tas laikotarpis surištas su tą senąją civilizacijos kultūrą, jisai visur per dieną eina pas devynas moteris. Moteris, motina ir be abejo vyras, šiai yra iš vieno rankraščio mūsų rūpintojėlio atvaizdas. Vyras, kuris nešioja tą baltą įdėties dievo vadinimo viso mitologijoje ir ekologijoje, ant savo plėties, kaip debesi kažkokį, tai kus vaisingas vyras su plautais ir panašiai. Ir
šeima. Skirtingai nuo patriarchalinio, kur centras visą laiką bus politika, religija, ekonomika, šeima tarnaus šitiems pradams. Kai patriarchaliniai, viskas tarnaus šeimai. Tai šitą galima sakyti labai pasaulyježiūrą, kur matot irgi, man patinka, kad Sarmatija visgi istorinis pavadinimas, ir čia matot visur istorinius pavadinimus. Romos imperijos laikotarpį, jokių slavų, jokių baltų, nebuvo to laikotarpį, nes yra laikas, kada tam tikri žodžiai atsiranda. Ir va tada ta mažoja tikrovė, jinai stengiasi nebetalpinti istorinės tikrovės, nes jis tu nutraukia iš esmės tą politiką. Čia jums paskaita apie geopolitiką. Todėl aš tai viską vartau, nes žodis geopolitika man mane įpareigoja ištirti, išanalizuoti ir pateikti visas modelius, kurie reikia jūsų sąmonę, savimonę ir savęs supratimą. Tik tada jūs pradėsit suprasti, kas yra geopolitika. Šitas, sakykime, dalinys kaip Romos imperija prasidėjęs nuo iš Jonijos, tai yra iš dabartinės Azijos. Azija, tai kai aš pasakau, jūs iš kartais įsivaizduojat nuo Turkijos iki Japonijos. Azija iki 5 amžiaus po Kristaus buvo šitas regionas, kurį jūs matote, tai yra Jonija, dar taip vadinama Šuba, originalo ten, kur Troja. Ir jinai buvo taip pat už Dono upės. O čia yra Azija, kuri matome pagal graikų sampratą. Tokia Azija, kaip aš pasakiau ir jūs įsivaizdavo, atsirado tik tai 5 amžiaus po Kristaus, romėnų literatūroje ir romėnų sampratos. Tokia Azija kaip jūs. Supratome. Aš kai sakau Aziją, tai va iš Azijos išėjai kaip kūrė romėnų Romos miestą. Ir jeigu jūs pasižiūrėsit visos tos kultūros vienodos, aš jas vadinu turgaviečių kultūromis. Vis nieko kito, kaip nereikia, plaukdavo keli vyrai, įkurdavo turgavę ir ten vystydavo prekybą, kurie aptarnaudavo iš esmės pačius turtinguosius rajonus. Čia jūs, kaip aš minėjau, jeigu jūs pasižiūrėsit, visa ta matriarchalinė kultūra susikūrė Danijos, Neozijos, Trakijos teritorijai susikūrė tarp Dono ir tarp Dunojus. Šitoje vietoje, iš esmės. Ir istorinės Sarmatijos žemės archeologiškai kol kas šito niekas paneigti negali. Interpretaciškai taip. Ir šį čia atsiranda pirmosios 80-ieji, maždaug 1200-ieji metais prieš Kristų, pirmosios prekybos, kurios nieko kito nedarė, kaip jį prekiavo, ir vyrai, kurie įkurdavo, būdavo seneks, arba senatoriai, seneks latiniškai, lietuviškai yra senovi, seneks, ta pati etimologiškai šaltinis tas pats žodis, ta pati prasme. Ir nes mūsų kalba mažiausiai patikusi ir ilgiausiai išlaikusi tas senasias sampratas, nes mes tą naują pasaulėžiūrą sukurtą šitose žemėse, mes priemam vėliausiai. Tai mūsų kalba išlaikė tą raktą ne tik tai į, sakykime, pamirštą praeitį, bet ir žmogaus santykį su tikrovė. Ir į tą pasaulį, kurį moteris, motina, deivė, moteris kaip visos civilizacijos tikslas, kaip viršūnė, piešė. Nes mes dabar gyvenam patriarchalinį, nes nu, šiek tiek išsiplėsiu ir į psichologiją šiek tiek paliesiu, tai yra toks Karlas Gustavas Jungas, jis labai gražiai apibrėžė, kad vienintelė, kas mūsų civilizacijai sukuria realų, tai yra išliekamąją vertę turinti kūrinį, asmenybę, sumo galbūt, sakykime, būdybę, nežinau, kaip jau vardinti, yra moteris. Jūs esate tas, kas sukuria išliekamąją vertę turinti kūrinį. Visa kita neturi vertės. Visa kita yra nulinės vertės, nes jeigu jūs nustosite gimdytis, viskas, nesvarbu, ką mes turėsim, nes nieko neturėsim. Viskas netenka savo reikšmės, nes nebėra žmonių, kuriems tu gali kažką tai teikti, savo mintis, savo idėjas ir panašiai. Todėl, ką sukuria moteris, turės išliekamąją vertę, yra dieviškumas. Tai yra dieviškumas ir tai yra iš tikrųjų, ką moteris visą laiką gali padaryti. Daugiausia net nesistengti kartais. Mums yra apskritai šiek tiek. Ir matydami, kad mes nesukuriam nieko tokio, kas gali turėti išliekamąją vertę, mes kuriam problemas ir jas spręsim ir parodom, kokie mes esame reikalingi. Čia, ne, aš čia Karlas Gustavas Jungas. Tai sarmatiškoje visuomenė, tie outsideriai, pakraščiai žemė, sakykime, kuri pasinaudoja sukurtą pasaulėžiūrą.
taip aš neįsiu, čia yra visiškai kita paskaita, aš nenoriu į tą lysti čia. Kada nors. Ir šį čia, toj prekyviečiai, viskas, jeigu jūs pasižiūrėsit Homero Iliadą, visi yra ne kas kita kaip Turgaviečių karai. Labai paprasti Turgaviečių karai, kur, sakykime, vėl kad būtų aišku ir paprasta, kariūnų turginiai užima Marijampolės turgų. Ir kas valdo turgų? Vat karas toksai ir buvo to laikotarpiu, pakeliui vyrai grįžta, čia Iliadą visi, beveik visi kiti. Pakeliui prievartauja visas moteris ir žudo visus, kas pasitaiko jiems, pasimdami tai, kas jie mano yra vertinga. Ir tai buvo ne kas kita kaip prekyviečių karai. Ir Romos imperija, iš esmės visas tas prekyvietės, yra visa čia labai net neįdomi istorija. Iki 160 dienų, po to tie Seneks praleidavo stebėdami, žinot kur, skrepšinio varžybos, nors ten krepšinio dar nežaidė, žaidė gladiatoriai vienas prieš kitą. Šiudorus rinks, tik tai tie, kad vienas kito žudydavo mane. Ja, čia yra romėniška kultūra. Ta prekyviečių kultūra, kuri iš esmės nuo dabartinės prekyviečių kultūros nėra didelės skirtumas. Tai kitas labai svarbus dalykas, konceptualiai kitas pasaulio, vyriškas pasaulio supratimas. Čia irgi atskira paskaita apie religijas, apie pasaulėžiūras, kurias visas apibendrina jau aiškiai. Prieš tai galiu tik vieną epą paminėti, numailiš, čia yra šumerietiškas epas, 3600 metų maždaug prieš Kristų rastas lentelėse. Tai tenai yra kalbama apie tai, kad vyras nužudo sūnus savo motiną, pastato ją ties mėnulį ir pats tampa dievų saulę. Ir neša tą saulę ir valdoje vežėjas. Mitros kultas, varūnos kultas ir panašiai. Ir labai įdomiai, jeigu jūs pasižiūrėsite tą matriarchalinės visuomenės, į kurią telpa sarmatiška bendruomenė ir kuri išsilaikė Lietuvoje ilgiausiai beveik iki 14-15 amžių, mes pamatysim, kad visos šventyklos yra atviros. Jos neuždaro, bet yra atviros. Tai yra gamta. Dieviškumas kaip gamta. Čia šiaip jeigu labai paprasta vėl pavyzdį paimti, jeigu čia būtų kažkoks vienas gyvas medis, aš paklausčiau, kas padarė medį, kas sukūrė medį, ir paklausčiau, kas sukūrė mobilų telefoną, arba kas šitą kompiuterį, kas sukūrė kompiuterį, jūs atsakytumėt, arba kas sukūrė mobilų telefoną, bet kas sukūrė medį, jūs tikrai neatsakytumėt nei vieną. Bent jau vieną žodį prieitumėt, priimtumėt mums, kad tai sukūrė gamta. Ir tai yra savotiškai dieviška, dieviška, tai yra iš gamtos. Ir šitose patriarchalinėse mes galime pamatyti, visas šventyklas yra uždaras. Visiškai uždaras. Visiškai uždaras ir visiškai žmogiškų rankų darbas. Ką mes čia ir matome. Mes galime įvardinti, ką sukūrė Petras, ką sukūrė Antanas ir panašiai. Tik tai santykis su tom vertėm, virtualus santykis, pagal tai, kas ką apibrėžia, kas yra vertinga, yra kintamasis nuo to, kaip kas šeimininkas, kaip sakė Romėnai, kalavijas to religija. To ir biznis. Kieno religija, to ir biznis. Tai šičia yra viso šventyklos, jūs galite ir šiai dienai nueiti, bet kurią patriarchalinę šventyklą bus jos užtvaros. 0% dieviškumo, jeigu taip pasakyti, 100% žmogaus rankų darbas. Ir tik tai santykis su dieviškumu, nežiūrėjau tai, kad tu gali išeiti apsikabinti medį, taip sakant, grubiai, arba pasiimti lapą, įkvėpti gryno oro. Arba tai yra mano supratimu yra tas tikras dideliškumas, kuris atrandamas toj sampratui, bet tą sampratą nesupriešina gamtą, bet jie įjungia. Dėl to genetinio, kaip aš minėjau, skirtumo vyriško, vyrai linkę suprimityvinti ir labai bijo chaoso ir todėl sukuria erdvę. Greikiškai chaosas tai, kas yra napis šitos erdvės, tai, kad mes dabar esame kosmosas. Na, tai va ta įvaldyta suprasta erdvė yra labai maža. Ir aš nuo šito niekur nepabėgsiu, nes mano matymas yra siauras, mano kanon, mano kalbos vis negu numasės, skaitant, yra mažiau 20% negu pas moterų. 25% ir panašiai. Tai šičia mes matome tiesiog patriarchalinio sampratos. Čia jūs pamatysit savoje ir moterį kaip mėnulį. Tas kalbos ir išliko. Labai lengva atskirti patriarchalinės pasaulėžiūros nuo patriarchalinės. Kai romėnai visgi peržengia taikydami galus ir tie romėnai
kentiškas Rubikonas yra nekas kita kaip riba. O tas Rubikonas ir Mosin, giminingas visiškai mūsų žodžių. Rubikonas yra, tikiuosi nieko čia nepagalvosi. Bet galite pagalvoti, tai ta riba, kurią peržengia Cezaris, tas Rubikonas iš esmės buvo įsivėlimas į Sarmatijos karus, į Galijos karus, į Dakijos karus, kurie buvo pakrašti ir pagal graikiškus, pagal romėniškus šaltinius, tai buvo gausiausias gentis, stipriausias gentis, ilgiausiai išlaikęs. Iš esmės civilizacijos aukštis, iš kurios jie perėmė, pagal jų pačių raštus. Tai kad sakau, yra tam tikros interpretacijos, kurios nenori talpinti to pasaulio ir tai dažniausiai susiję vėl, kaip aš minėjau, su vyrių stovinčiais primerimu, kurie už vieną medį pasiruošė visus kitus iškirsti. Tai va, kai šitas prasidėjo apie priekyvečių, kurai persimėtė jau iš priekyvečių į tas tautas, beje, taip pat žodis tauta plovojamas kelto kalboje, mūsų kalboje ir Persija, tai kaip atsakas labai greitai gimė gudų, gojų. Čia vienas yra paskaita lydėjimas, kur mokslininkai jau net nebesiginčia, kad jisai prasidėjo 150 metais dabartinės Sūduvos žemės. Galindų ir Sūduvos žemėse prasidėjo gotų judėjimas. Tai yra dabartinės Prūsijos. Rytojas Prūsija yra ateiviai. Prūsija yra ateiviai iš Dakijos. Todėl su Dakijos tiesiogiai sėja genetiniai ryšiai. Dar kitas dalykas, bet čia finansavimas darbas ir tam tikras geopolitinis žaismas. Tai šitas 50-ieji metai prasideda gotų judėjimas, kuris kyla į dvi dalis. Vieni vadinasi visi gotai, kiti vadinasi ostrogotai, istros gotai. Visi gotai, tai buvo Vistulės, visos gotai, nuo visos gotai. Ir ostrogotai, istros, tai yra nuo Dunojos zono pusės. Tai azijiniai sarmatai, istros gotai R1B, europiniai sarmatai R1B. Ir čia jūs matote judėjimą. Politiškai šita valstybė mūsų jinai buvo visiškai kitas valdymo modelis, kada nors, kas užsisakys, galėsiu paskaitę atskirai apie valdymo modelį senovę pakalbėti, bet šitą paliksiu kol kas vyks paties visiškai. Tai patriarchalinis gerai žinot, multilevel marketingo piramidė, parodysiu čia. Tai ši čia jie visa valstybė iš esmės buvo paimta karui su Roma. Ir tie gotai, kurie išėdavo iš mūsų, iš esmės buvo kariai. Aš suprantu, kai yra tautų kraustymasis, kai aš atvažiavau, sakykime, į Angliją, nuėjau į universitetą ir tenai dirbu mano atlyginimą, aš ten patarnauju kažkiek tai ir dirbu savo darbą. Bet jeigu aš atvažiuoju į universitetą, išsitraukiu kokį ūzį, išaugau vietinę administraciją, susikvečiu iš Vilniaus savo draugus, ten susodinu, tai vadinasi karinis perversmas. Gotai dar visi karinis perversmas, šalindami senąją romėniškąją valdžią ir administraciją, sodindami savosius. Nebuvo tautų kraštas, buvo romėniškosios administracijos šalindamas. Bet jisai pasidėjo tos apačiose Sarmatijos žemės. 150 metai iš Sūduvoje ir Galindijoje ir Venetų žemės. Kai šitas judėjimas prasidėjo, vienas iš įdomiausių romėnai, kadangi krikščionybė, tokia kaip mes žinom, iš esmės yra mitraizmo konceptų, mitraizmo samprata, persiškoje mitraizmo modifikacija, viena iš ideologinė modifikacija, čia mitraizmo kultą, jūs atpažinsite šitos du veikėjus ir šiandienos bažnyčios paveikslas, bet ką iš įpato, tai yra maždaug šimtieji metai po Kristų dar bažnyčios. Na, kaip Dievo Dievo, kaip Dievo Sūnų ir kaip. Tai yra mitraizmo konceptai. Šiek tiek paimairinti tokių pat klajoklių ideologiją, kurie, žinoma, tam tikrose žemės randasi, kurio aš jau minėsiu. Tai 383 metais Konstantinopolyje senatas paskelbė jog jėgas kitinę armiją religiją, nes kitai alanai mazagetą suvaldyti judėjimą, tai yra tų pačių gotų pajudėjus iš Sarmatijos žemės, gali suvaldyti tik religiją. Ir Demistrius pagal 278 metų prieš Kristų galų įsikūrusi atveju ir žinom, kaip Galatija, aiškiai, Galatams, jeigu teko susidurti su tokiu kūriniu, asimiliuoti
pagal būtent Galatijos asimiliaciją ir kaip buvo nutautinas kelmė, kad ir gotų gentis taip pat turi būti asimiliuotas religijos pagalba. Ir romėnai paleidžia tokį ilgalaikį gotų asimiliacijos projektą, kuris šiandien pas mus labai sėkmingai vyrauja ir mokslo. Visas tas judėjimas, jeigu jūs pasižiūrėsite, čia yra 17 amžiaus vidury perpiešti vėl 7 amžiaus, 6 amžiaus žemėlapiai kartografiniai aprašymai su eilės, su eilės, iš kurios pagrindinė visi Vistulės gotai, Vislos gotai ir pajudėjai, skaitant langobardus, skaitant tokius galbūt žinomesnis, aš paminėsiu langobardai, burgundai iš dabartinės pamarių žemės. Ir gotai visi, kaip dar čia žinomesnė anglai, sakai, sakotis. Tai vat visos šitos gentis ir paidėjai iš sujūrėjus genetiškai, jos yra paminėjimas mums. Ar paminėsiu tas gentis, kurios paidėjo ir atsikėlė. Aš dažnai mėgstu netgi su ten ir su prancūzų diplomatai, bendrauti ir su britų. Jie visi tą žino. Tik tai labai mėgsta pasiklausyti. Burgundai, langobardai, anglai ir saksai yra rytų europiečiai. Atėjo su uzi prietaisais ir pašalė lėtinę romėnų administraciją. Na, tai paprastai, čia yra geopolitika. Jeigu į tokį pavadinimą būtume paėmę, galbūt ateitų išvykščias. Bet čia yra įdomiausia tai, kad pavyzdžiui, langobardų, Romualdas. Čia yra iš Britų muziejaus nuotraukėlė jo pinigo apie 600 metų vidurį. Įdomiausia tai, kad jeigu mes lietuviai rašysim Jamesas, užsimuš kažkokį to Jameso Britanijoje turi nerasti su lietuviškų Jamesu. Tuo, kad nėra Jamesas, čia yra Janis rašas. Tai lygiai tą patį latinai rašą. Čia jūs matėte, matot Romualdą, kuris iš vėliau išvirto į Romualdą, originalų vardą. Jokio Romualdo, jokio Romualdo jūs neįskaitysi, bet Greenwald tikrai įskaitysi. Tai yra ta pati latiniškoji, nes kieno tų šaltinius naudoja ir kaip teisingai romėnai sako, nugalėtojai kuria istoriją. Nugalėtojai kuria istoriją. Ir todėl ta istorija dažniausiai netelpa į tam tikrus rėmus, į tam tikras santykas. Nes, kaip sakiau, jinai yra dažniausiai mažoja tikrovė. Ne didžioji, nes mažoja ne tai, ką jinai savyje turi, o tai, ko jinai savyje neturi. Tai yra tvarkadienis įvedinis principų, lūžio taško principų, kas kokybiškai kaip įtakoja ideologijos lygyje, kuris atsiliepia kokybiškai visam gyvenime, jis galite aiškiai apibrėžti, kieno tas taškas yra padėtas. Kieno išvestinės? Kas už to taško slypi. Jeigu mes buvom išvestinę tam tikrą, kaip jūs matote, ir ta išvestinė susidūrė su kita išvestinė, kuri 383 metais buvo paleista, mes matome vieną iš tokių smagiausių įvykių, smagiausių lūžio taškų, kuris istoriografijoje ir įvardinamas iki pat mūdien, kaip Merovingian Blight. Tai yra Merovingian Nels. Arba iš Lietuvosios Romos gimimus, kurie pasiremdami ideologinių tam tikrų principų, vadinasi tas ideologinis valdymo modelis simfonija. Jūs girdite taip, taip, neapsirikot simfoniją. Na tas rašė dvasininkas, o dirigavo karalius, o muzikantai buvo kareiviai. Tai valdymo modelis vadinasi simfonija. Vėliau tas žodis tik tai persimetė į meną. Bet pirminis tai yra valdymo modelis. Ir šitas valdymo modelis buvo visur įdėktas, kur tas asimiliacijos projektas labai gražiai buvo įgyvendintas. Ir čia jūs galite pasižiūrėti, čia yra iš Karolio didžiojo archyvų, jo laikmečio įrašas, kaip jis įrašas, jis netgi rašas karalis lietuviškai. Ne karalis, bet karalis. Tai yra bendrai europietiškas. Aš įvaidinu bendras armatiškas, jeigu iš istorinės, ne politinės perspektyvos žiūrėsiu. Tai yra karių vedlys. Nes karas vykdavo dėl karių pačioje pradžioje. Jo kariūnai būdavo karių vedliai. Kariai dėl karių. Nes maisto šaltinis. Karvedžiai. Ir čia mes matome.
didžiulis mokesčio reformos žingsnis. Tai yra 10% tiems, kas kūrė ideologiją, tai yra išliko mokslinėse šaltinėse kaip dešimtinė, ir 90% tiems vadinams feodalams ir nuosavybės teisų praradimas į žemę. Čia tas feodalizmo laikotarpis, jeigu jūs pasižiūrėsite, tai yra nekas kita, kaip savotiškas tokia reforma ideologiniam lygmenyje, tas santykis apie pinigų tiekėjimą, apie mokymus kursus ir visą kitą, kas norėsit, tada atskirai užsisakysit paskaitas, žiūrėsit. Tai va čia šitas multilevel marketingo modelis. Viduryje natūrašytojas, šalia su vazdelėmis visomis visais atributais dirigentas, ir toliau muzikos ansamblio dalyviai, simfonijos orkestro veikėjai, kurioje tik tiek, kad vietoj muzikos instrumentų buvo naudojami žudimo prietaisai. Kardai, peiliai, kirviai ir tai tokie skambės žvangais ir sukeliantys prietaisai. Ir jeigu jūs pasižiūrėsit, visa Europa su šita šventosios Romos imperija paskęsta šitoje unijoje, šitose karose. Iš karto atsirado vedlių, kurie veda visus į pažadėtą žemę, į dangišką rojų ir visi iš paskos seka. Labai gražiai iš vieną pasaką tokią pasieksiu dabar apie burtininką. Gyveno kartą prie Sinajaus kalno toks burtininkas, kuris turėjo labai daug gajų, bet buvo labai šikštus ir labai šikštėjo pinigų samdiniams. Ir vis galvo, kaip čia patobulinti tą tvarką, kad nereikėtų iš viso nieko mokėti, o vis vieną kitą prižiūrėti. Ir tada jisai nutarė pabandyti, užbūdų, užhipnotizavo tos avis ir įrodė, jog avis visai ne avis. Viena avis yra liūtas, kita yra vilkas, penta yra žmogus, septinta dar kažkas. Tai. Ir taip tos avis pradėjo vieną kitą prižiūrėti ir ganyti. Ir kai tas ateidavo šeimininkas, visas magas, jisai pasakydavo, kad va, ta vilna yra atitoti gėjas, kad va, tas, ta būsena tokia yra tikras geriausias gerbūvis ir geriausias pasirinkimas. Ir vieną, ką aš supratau, žiūrėdamas, tarinėdamas mūsų kalbą, galbūt tai yra savotiškas raktas į tą savotišką gal net ir to konflikto, to kamščio tokio ištraukimo žmogaus sąmonėj, vėl pilnai per kalbą. Tai yra žodžiai pas mus tam tikri, pavyzdžiui, žodis gėris ir blogis. Pas mus tie žodžiai labai siejas, gėris, pavyzdžiui, galvą nukirsti kokiam nors veikėjui yra vieniems gerai, o kitiems blogai yra visiškai emocinė jausminė būsena, gėris ir blogis. Visiškai subjektyvi, visiškai asmeninė būsena. Gėris ir blogis. Ir dabar, jeigu mes etimologiškai pasižiūrėsim, kad gėris pas mūsų susietas yra su gerti. Na, prisigėrė yra ir gerėjo. Gerai, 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 gerai. Na, tai čia yra gėris. Blogis yra vėl įdomus etimologiškai žodis, tiesiog jis siejasi su blago ir bless, su palaiminimas. Blago ir blogis ir bless yra ne patys etimologiškai žodžiai, tai yra palaiminimas. Tai yra emociniai dalykai visiškai. Bet tai, ką aš tyrinėdamas tą seną, ir mūsų pasaulėžių radau, įdomiausia tai, kad žodžiai yra kiti, kur per tą stebėjimą, per gamtos virsmus, jie ir matavo tą tikrovę, netgi sarmatas, su matu surištas. Yra mirtis ir gyvybė. Pat žodis mirtis yra nekas kita, kaip tai, kas išyra mirti. O gyvata yra su tekėjimu, su gyvybė, pavyzdžiui, žiema yra mirtis, o gyvybė yra vasara, kaip viską žydė. Ir tu gali viską pamatuoti. Pagal tai, kiek kas neša gyvybės ir kiek kas neša mirties, tai yra objektyvios sąvokos, kuriomis visą tikrovę turėtų būti matoma. Ne gėrį ir blogį, o gyvata ir mirtis. Ir jūs tiesiog pabandykit net iš savo sąmonės šiandien išmesti tas dvi sąvokos, kurios yra visiškai su alkoholizmu surištos, gėris ir blogis, ir įveskite sąvokas mirtis ir gyvata. Jūs pamatysite, kaip pas jūs viskas pradeda keistis. Kaip pradeda keistis santykis ne tik tai su išorė, bet ir su savo asmeniniu būdumi. Ir kaip viskas aiškiai pradeda apsipriešti. Ja? O šį čia būdavo visą laiką parodoma ir bus parodoma, kur yra gėris ir kur yra blogis. Tai yra visiškai emocinė sąmonė. Šita sistema tik tai emocinės, tik ir jausmais žaidžia.
pirmiausia yra inform, tai yra tai, kas tave supavidavė. Gėris ir blogis. Bet jeigu tu vaidinsit gėrį ir blogį, net ir toje pačioje Biblijoje yra parašyta, tu mirsi. Tikras maistas yra gyvybė ir mirtis. Galėtų pajausti patirti ir panašiai. Tai va, visos tos šventyklos, kurios buvo, čia matot, Fridricho vieną iš šventųjų, buvo kertamos, naikinamos. Visa ta senoji pasaulyje žiūra buvo įvardinta kaip blago, blogis. Visos moteris, pagrindė, jeigu jūs pasižiūrėsit, viskas buvo nukreipta prieš moteris, ypač inkvizicijos aparatas, kuris darbavos, raganas kuris ir visa kita. Jūs matysit, kaip visa šita pasaulyje žiūra buvo tiesiog su šaknė išrauta ir moteris, aš dabar kartais net įvardinu, visos yra kaip uždaryta atominė elektrinė, kurios skleidžia radiaciją ir tada jau vyrai Lietuvoje minus 10 metų trumpiau gyveno negu kad jie turėtų. Nes jiems pavykė kiekvieną dieną tada susistresinus, isterišką ir panašiai moteris. Nes iš tikrųjų moteris yra pašalintos iš gyvenimo, nes viskas kas dieviška, šiandien yra vyriška. Nieko panašaus. Iš kitos pusės, kaip aš minėjau. Na, čia mato tą multilevel marketingo sistemą, kuri senovėje buvo vadinama simfonija. Ir tas merovingian melas yra paremtas tuo, kad istorija pradedama skaičiuoti nuo tos politinės sistemos, kuri būdavo įvedama. Tai to pato gali būti modifikacijas daryti ir įvardinant viską, kas prieš tai buvo kaip blogi, o viskas, kas nuo tos sistemos politinės atėjimo kaip gėris. Tai yra visiškai emocinės sąvokos, dėl kurių visi kerta kapuoja vienas tam galvas. Bet tu gali pasižiūrėti, kaip gydytojas dirba, pasižiūrės, kiek pasimiršta pacientų. Jeigu miršta 80, vargiai aš pas kokį gydytoją eičiau, nes aš žinau, kad aš gali didžiausia tikimybė, kad aš pats atsidursiu tarp to 80. Ja, ir va taip mes randam tą merovingių istoriografinį melą, kuris pradėdavo skaičiuoti datas, įvykius, chronologiją, kokybiškų įvykių, nuo jiems svarbių datų. Ir kaip aš sakiau, pasižiūrėkit Lietuvoje, kieno datas išryškina. Ir pavyzdžiui, Klaipėdos įkūrimas 1256, kokia 36. Tai yra netgi ir parašyta vietinės gyventojų sudeginimas su visais gyventojais. Ir šventosios Romos imperijos pilies įkūrimas prie vietų. Ir mes visi švenčiam labai laimingi, kad vietinius gyventojus uždarė į pilį, į kvartus, išskirdė visus, sudegino, pastatė pilį. Va šitie simfonijos orkestro dalyviai ir mes švenčiam Klaipėdos įkūrimo metų. Gėda. Gėda visiems, ne tik Lietuvai. Kaip atsakas į visą tą šventosios Romos imperiją kilo vikingų. Čia jūs matote vieną iš pirmųjų originalių paminėjimų vikingų. Yra vikingus, dar kitaip, vikingai, dar vėliau aš pavadinau. Tiesiog jūs pamatysit, kad tas žodis, kuris puikuojasi mūsų valstybės vėliavoje, yra tas pats. Ir darbas, kurį darė Lietuvos valstybė, buvo tas pats. Jame skirti, kiek ten vietoj iš vaikų, mes persikėlėm ant žirgų. Darbas buvo labai paprastas. Jeigu jūs pasižiūrėsit 793 metais, buvo uždarytosios pirmas ideologinės komisarų institucijos. Tai tokios pat politrukų institucijos, kurios mokino apie gėrį ir blogį. Tai buvo ideologinės institucijos, ne, vienuolynas ir bažnyčia. Tai va šitas darbas jų ir buvo, kai uždarė pirmasis tas politrukų, pavadinkim, grubiai gal suprantama mums visiems dar, iki šiai dienai institucijos, kurios skleidė tam tikrai ideologiją. Ir visas vikingų darbas, iš esmės, jeigu jūs pasižiūrėsit, prasideda, kai šventoji Romos imperija. Iki tol jie kažkur tai buvo. Teko su skandinavų istorikais bendrauti, visoje Skandinavijoje tuo metu gyveno apie 200 tūkstančių gyventojų. Tam maisto šaltinių. Apie 200 tūkstančių. Iš viso. Daugiau daugiausiai jie galėjo duoti, ne daugiau 30, ne daugiau 10 tūkstančių karių. Čia maksimumas, ką jie galėjo duoti. Ir tie pagrindiniai smūgiai buvo iš tų žemės. Bet pasižiūrėkime, mes pamiršom kitą žemę.
Kaip prisimenat, buvo kartografija, o šitose žemėse buvo sukurta kita žemė, rasija, aš tupučiu, kad apie tai daugiau. Bet mes matom, kad net žodis vikingą yra etimologiškai iš žodžio iš vik. Ir vat pirmieji paminėjimai vikingus, atomo pirminiečiam, apie Daniją rašant, apie Rūgiją, dabartinį Rūgieną, yra būtent vičinų. Vičinas tai gali būti tarpiškai tik vikingai. Tik vikingai. Ir vytis. Net ir varingijas, greičiausiai jūs matote teritoriją. Ir matote teritoriją, kurioje operavo, veikia įskaitant apgyvenintas žinias. Tokių žmogiškų resursų Skandinavija tuo metu neturėjo. Darbas, kurį jie darė, kaip aš minėjau, buvo tiesiog ideologinių institucijų uždarimas ir tai, ką darė gotai su romėniškosios administracijos šalinimu, tai vikingai šalino ideologinės administracijos institucijas ir dėl to prieš Lietuvą, pamatysit vėliau šiek tiek, visa ta jėga irgi buvo nukreipta. Prašyt dėl politikos, prašom susipažinti. Dabar netgi jeigu mes pasižiūrėsime apie Rusijos labai iš tikrųjų svarbus, nes čia tiesiogiai beveik siejasi ir su tais, kurie keliaus neš kažkokią tai žinę. Visi maišo, kažkodėl tai Rusija, būdant kaip ir Azija, kaip aš pasakau, iš karto įsivaizduoja, kad Azija yra nuo Turkijos iki Japonijos. Tai tuo metu Rusija yra irgi labai konkrečiai apibrėžtas, aiškiai apibrėžtos žemės, nebuvo jokios Kijevo Rusijos. Buvo Rusija su sostinė Kijevo. Nebuvo Kijevo Rusija, dar buvo Rusija su sostinė Kijevo. Nėra Rusijos tos, kaip jūs mato, ten yra Maskolė, Tatarstanas su sostinė Maskva. Pasižiūrėk, kartografija. Aš iš kartografijos pusės prieimu. Ir netgi visos legendos kalba, kad čia yra Nestoro Kijevo metraštis, senų laikų pasakojimai parašytas apie tūkstantis, kad buvo pakviesti trys varingių vyrai, Riurikas, beje, žodis Riurikas lengviausiai išversti iš prūsų kalbos, kaip prūsų rykis. Rykis yra prūsiškas žodis, reiškia įsveikiuoti tą patį, ką mūsų kunigaikštis. Ir Naugarde, antrasis Nėjus Baltežerė ir Trūros Borsė. Ir nuo šių Naugardo kraštas pradėtas vadinti Rusų Asijos žemę. Ir visi vietiniai gyventojai yra su varingai palikuojas. Dar kitas yra paaiškimas galbūt kažkiek, taip pat žodis varingai, kaip aš jau minėjau, yra rusiškos kilmės, žodelis rusiškas, ruse yra spėtina mūsų kilmės, kilės nuo rusytės, rusnės, rusentės, sėtina su šventosios ugnies turėjimu ir įmanomas kalbinis vietimas, tik vikingas, vytės, vytis ir panašiai. Čia galite pasižiūrėti Adomas Brevinėtis, kur paminė, Ulstanas, 9 amžiuje bandėsi Vitlandą, tai yra Truso mieste pusėje. Ir čia galite šiek tiek daugiau mokslų darbų pasižiūrėti, kad vas net istorija yra spumakis Rusijai. Ir dar kitoj vieno iš įdomiausių kronikų, Vladimiro kunigaikščio kronikoje, yra prašoma tiesiogiai, kad yra pakviečiami Moldovai iš prūsų žemės. Ir kai gotų judėjimas prasidėjo prūsų žemė, taip vikingų judėjimas taip pat prasidėjo prūsų žemė. Ir Rusija buvo įkurta kaip karinė valstybė, kuri ir buvo vikingų žygių centras. Karinė valstybė su vikingų, Mikalgardas arba Konstantinopolis mokėjo jiems netgi duoklę tam tikrą laiką. Tai yra buvo įtas jų mokesčių sistemą. Jie šalino visą. Lūžis, ideologinis lūžis, kaip sakiau, iš tikrųjų vyrams duo karą, dar galimybę kariauti ir jūs nieko kito kaip karą daugiau neturėsite. Kaip karą už taiką, karą prieš alkoholį, karą pirmose, dar karą, daug mums karą. Istorijos vadovėlės, bet mergaitės įskaitant, studijuoja karą. Bet tai to, kad studijuotų, kaip tai įtakojo šeimą, kaip tai įtakojo valstybės gerbų, studijuoja, kaip laimėti mūšį.
Aiščių atsiradimą 20 amžiaus pradžioje. Ir gerai, kad dabar prisiminiau Aiščių, aš parodysiu, kaip prašos originalio, kolego žemėlapį. Kaip, o čia jis mato Aiščių originalio. Aestorium Mars. Iš latinų kalbos į lietuvių tai įsiverčia kaip rytų žemės. Rytų žemės, kaip Aestorium Mars. Rytų žemė. Netgi pas mus įsmarės ir panašiai. Jį ir taigi įsmarės. Eis, mes lietuvinam. Ir tas pats žengsas lietuviškai. Tik tai tiek, kad 20 amžiaus pradžioje atsiradęs. Užsimuš, kadangi aš prie visų šaltinių, labai daug šaltinių, kadangi jokių apribojimų prieinu ir prieinu, tai iš tikrųjų, pofinansuokit, jeigu važiuoja mokslininkai su jūsų šaltinius apie iššius, viskas stovės, galvo ir daužysis. Nefinansuokit iš kokios. Kas iš tos restorijų? Parsą, prašau. Čia mes matom Venedų, kurie yra vardinami kaip sarmatai. Matom Ježygės, taip pat matom kaip sarmatai. Tai yra jotiniai, kurie kariavo visuomis, kaip gotai. Tai slavas iššoka į Eleną, labai apibrėžtų laikotarpių. Pirmoji pirmą kartą kaip slavas. Slavas, pavadiniškai vergas, apie 7 amžių. Žiūrim, kada atsiranda tas žodis konkrečiai. Kalbam apie istoriją, istorinius terminus ir jų įtaką, raidai, savimonės, supratimo ir visam kitam. Nesvarbu, kokią išreikšmę šiandien teikiu baltų, turėdamas jo tapatumą, bet iš istorinės perspektyvos jis turi šiek tiek nusiasmeninti ir pakilti virš. Kad jūs galėtumėt suprasti kaip ideologijas, kaip žodžiai, kaip kokybiškai tam tikri santykiai, kurie mūsų prieš reikia mūsų sąlygą, mūsų santykis. Ir kaip po to tai tampa įpročiu. Ir va tada, arba latiniškai norma. Norma latiniškai į lietuvių kalbą išsiverčia vykinybę. Vat jeigu esate vykinybę, esate iš tikrųjų normalų šeimyje. Bet esate visiškai tobulą vykinybę. Tai slavus šoka pirmosiose regionuose. Su Kirilu, Konstantinu, Petitai, Michaeliu arba Metodiju apie 860 metus. Tai jie pradėjo savo misiją, sarmatų, ilyrų. Pasižiūrėkite, ten jį buvo dakai, trakai, sarmatai, ilyrai, getai. Kur jie po šiems kalakotų dingo? Iš kur tie dabar slavai iššoko šitose žemėse? Kur visas dingo? Ir kodėl mes skaičiavom po slavų atsiradimą ir sakom, kad rašo. Yra šaltinių pilų, kiek tik tai noriu. Atras, kodėl slavai iššoko į šitą areną. Ir čia mes pamatysime, kad rodo kartografija, kaip buvo pavadintos jos pirmosios, iš kurių perėmė iš esmės ir Rasija, tą pačią krikščionybę su sostinė Kijevu. Visai aišku, matot parašyta Serbija. Netgi pagal slavų kalbas B tariasi kaip V. Ne Serbija, bet visur rašosi Serbija. Serbas, perkas. Ne Bulgarija, o įdėkite taip, kaip turi būti. O Bulgarija. O, ir prašom jums trakai, trakai ir lyrai. Vieni serbais padaryti, o kiti bulgarais. Genetiškai, kaip aš kinėjau, nes taip pat kinėjau. Ideologiškai yra tam tikri skirtumai, kur viena ideologija apsilankė anksčiau. Ir tam tikrą procesą su jūsų smegeninis atliko labai veiksmingai. Taigi, slava, iš tikrųjų tai yra tas pats žodis slava ir šlovė. Netgi etimologiškai tai yra, tai tie, kurie priimdavo krikščionybę, būdavo slava, tai yra šlovėje. Iš čia pirmas vesti slavas ir kitokie slavai, slavai esate šlovėje. Bet jeigu etimologiškai netgi jūs pasižiūrėsite, tai pavyzdžiui, netgi kaip su rusiškai krikštynis, kristycija. Kaip yra krikščionis kristienin, kaip yra valstietis kristienin. Darbas yra rabota, vergas yra rada. Ir anglų kalboje be abejo tas žodis iš karto, kurie buvo kaimynai, matė, kas atsitiko su tais pirmaisiais krikščionybę priėmusiais žodžiais, anglų saksų kalboje, tai išliko. Kitas žodis kaip slave, vergas. Krikščionių vergas. Tai vat slavas iš esmės, iš ideologinės pusės buvo tam tikros pavės, tam tikros ideologijos vergas. Po Rasijos krikšto, čia galime pasižiūrėti šiek tiek ekonominę situaciją mūsų žemės. Kiek teko bendrauti su archeologijais, tai iki 9 amžiaus, maždaug nuo 6-5, pas mus materialinė kultūra yra
iki susidūrimo su vakarų Europos kultūra. Bet ne su tos vakarų Europos, kaip vadinkim, civilizuotas, gal jau iš tikrųjų civilizuotas, bet su šventosios Romos imperijos. Ideologija, kai mes susidūrėm, mes taiga pasidarė labai didelis kuršys. Čia jūs matote prekyviečių ir radinių kiekį. 9 kolonija archeologinių radinių. Čia yra bizantiškos arabiškos apskritimai, Skandijos dirbiniai ir Skandijos atvežti šventosios Romos imperijos. Jeigu Rusijoje viskas koncentravosi apie vieną miestą, kuris žinomas kaip Rusijos sostinė Rusijos, Rusijos sostinė Kinas, tai mūsų iš esmės galima pasižiūrėti toks mažytis Hongkongo, Hongkongo telkinys, laisvų prekybinių zonų, laisvų prekybinių. Nes čia visi jau galima pasižiūrėti, yra lobių radimai, taip pat vokiečių radimai, ir čia yra lobių, tai yra čia atsiprašau lobių radimo vietas. Jeigu pas mus beveik visur prie upių kelių, čia yra Mariniškės, bet Agrinskės kapinės. Ir va čia karinių žygių kryptis jau kaip priėmė krikščionybę 989 metais tą rasę, kviesdama šitą ideologiją į Polocką ir panašiai, buvo iš karto nukreipti žygiai į tas žemės, ant kurių buvo vikingų santrauka ir kuri kariavo iš esmės šalindama visą tą ideologiją. Ir tai yra nepaslaptis, skaitant Gedimino laiškus, žiūrint Vytenio darbus, žiūrint Mindaugo darbus, žiūrint Algirdo, žiūrint Kestučio ir kitų Lietuvos didžiųjų vyrų. Visa šita beje vikingų draugija buvo vadinama šio originalo kalba Bretvalda, tai yra brolių kalba, o jeigu su žirgais jos, tai iš tikrųjų beje archeologiškai dabar jau Kijeve ir patvirtinta, kad pirmieji atsikėlė yra prūsiškos kilmės. Visi archeologiniai dirbiniai yra prūsiški. Taip kad galim galai atvarkyti prūsų sukurtą valstybę su sostinė Kijeve. Ir labai įdomiai yra vienos iš sako žodžiai, kad vidurių laikai mirė Christ God, Kristus Dievas, nužudė juos, palikdamas nieką, bet tik tai verkiančius kankinius, baimę ir gėdą. Čia yra tavo mano žodžiai, čia yra tavo Ulfo žodžiai, kad krikščionybė nužudė vidurius. Paliko tik tai kankinius, paliko tik tai verkiančius kankinius, baimę ir gėdą. Lietuva, tiksliau Lietuva kaip po Sarmatijos, bet jis yra beveik visuose rašytinėse šaltinėse įvardinama beveik taip pat 18 amžiaus. Ir čia matome jau vėlesnis, kad ir Germanija žemėlapis, kurie jau yra labai tikslus, mes vis dar matome, kad tai yra Sarmatija, matome pavadinimus, matome, kaip ta sarmatiška pasaulėžiūra apginta krikščionybė susitraukia iki šiam laikytis, kuri paskutinė savo gentį. Tai yra gentis atsikėlusi iš Dakijos, gentų gentis, viena iš stipriausių genčių, netgi pagal Vatikano dokumentus. Ne žemaičiai, o getai, savo gentį. Yra viena iš stipriausių paskutinių dalių, kurie tik taip pat 1413-1400. Ta žemėlapis taip pat jau yra Lietuvoje. Ir yra įdomu vėl, kad mes žiūrime ir nematome, net istorijos vadovėlės, aš yra iš lietuviško istorijos vadovėlio paimtas paveiksliukas, mes matome Sarmatiją, tai yra visos Sarmatijos teritorijos, kurias įeina Lietuva, Prūsija, Podolija ir, kaip aš minėjau, genetiškai jos susisieja. Dabar karališkoji Sarmatija, Lietuvos didžioji kunigaikštystė Lietuva, aš šiek tiek vėliau apie tai, bet aš tiesiog vėl vieną iš žemėlapių, kuris parodo, kad kai mes kalbam apie baltus, mes kalbam apie sarmatus. Kai mes kalbam apie sarmatus, mes kalbam apie gotus. Tai yra vienas ir tas pats. Tik tiek, kad skirtingais laikmečiais, skirtingai įvardinta gentis ir funkcijos. Gal taip sakyti. Ir čia yra iš trakų pilies mergaitės kaukolė. Yra ir nepaprastos svarbos reikšmės. Jeigu žinot, karališkas lelijas, prancūzijos herbą. Jūs jas pamatysite Kernavė šiek tiek anksčiau, negu kad tai tapo prancūzijos karališkoji žemė. Pipinai yra taip pat iš rytų
tipinai, Putinų dinastija, tie patys Langobardai yra išėję iš kitų Europos. Ir visa ta dinastija yra tiesioginė sąsaja su archeologiniais radiniais, kurie yra anksčiau ir randama Kert. Tai yra archeologiniai dalykai, tai yra simbolika, kurią iš čia matote. Ir mes galime didžiuotis ne tik apie UNESCO paveldą turime, mes galime didžiuotis, kad turime tam tikrus atributus, kurie pranoksta visą merovingijų dinastiją ir merovingišką įmelą šiek tiek perkelę į kelią. Šito niekas negali paneigti Polocką. Tai jos miestas yra šitie karališkai ženklai randami, Kernavė ir Polocką. Dar vienas įdomus yra iš įdomiausių dalykų. Yra irgi genetinio AGE tinklas, projektas, gal taip pasakyti, kuris atlieka genetinius tyrimus. Ir jūs galite pasižiūrėti, pagal jų tyrimus 60% vikingų yra Lietuvos gyventojai. Genetiškai 60% vikingų ir mes turim tą pačią genomą. O čia tiesiog patvirtinimas, kad vikingai nešypsome šitą ženklą. Tik tiek, kad vėl nepamirškim, kad tas R1A genas yra tarp Baltijos jūros ir Juodosios jūros. Ir iš esmės tik tai tada, kokia ideologija atėjo, tada įvyko tokie pokyčiai. Dabar, sakykime, toksai galutinis smūgis į mūsų žemės buvo suduotas tik po to, kai mūsų žemės buvo visiškai izoliuotas. Pasižiūrėkite, venecijiečiai, genujiečiai užima Bizantiją, užima Bosforo sąsiaurį, tai dabartinį Krymo pusiasalį, kryžiuočių ordiną, švenčiausias mergelės Marijos vienuolyje, lietuviškai. Atsikelia į Dunojaus upės, prie Dunojaus upės iš pradžių. Pirma yra Dauguvos upė žiotise pastatomos pilis Ikštilėje, po to yra Pamariai, tai yra Vislo užimama, po to Naugardas, Rasija su visko. Iš esmės mūsų žemės yra apsukomos tos ideologijos, su kuriamis ir kariavome. Šiek tiek keičiasi istorija, bet iš geopolitinės pusės mes turim viską įvardinti savais vardais. Negalime sakyti. Jeigu tu neįvardinsi, tu nebeturėsi geopolitikos, tu turėsi tik tai politiką, kuri bus nebegė, o bus kažkokios tai normalios politikos iš esmės. O normalios, kaip sakiau, tai bus visiškai vidutiniškumas, tačiau tikrai iš tikrųjų. Tai ir mums pačioje pradžioje kovoti visiškai nesisekė. Jeigu mes sakome, kad mums sekėsi kovoti, aš sakau, kad mums visiškai nesisekė kovoti. Nes mes buvom nepasiruošę tokiai blokadai, ekonominiai, kariniai, ir nepasiruošę kaip karinė visuomenė vykdyti karą 100% gyventojų resursų. Pažiūrėkime, mes netenkam Pamarių, nežiūrint, kad palaikime, mes netenkam Prūsijos, mes netenkam Aiščių, rytų žemę, Islandą, netenkam Livonijos, Žemigalės, Kuršų žemės. Visa tai yra okupuojama, mums visiškai nesisekė kariavą. Tokia mes nebuvom karinė valstybė. Mes vykdėm karinės intervencijas su vyčiais, kita žemės. Bet mes nebuvom pasiruošę karinį, kaip karinė valstybė egzistuoja. Mes buvom pasiruošę ekspansiją, polimą, bet nebuvom pasiruošę gynybą. Ir tada, ta prasme, švenčiausios Romos imperija labai gerai pasiruošus, labai gerai atkirtus visą šitą žemės ir pradėjo tas kovas, kurios baigėsi visiškų apsukimų tų Sarmatijos senų žemių patriarchatų. Ir čia mes matome, aš vadinu, pagrindinis lūžis yra beveik tūkstantis, nu, galim sakyti, 2253 maždaug galbūt metai, kuomet Mindaugas priema karūną. Yra vienas fenomenalus savęs negerbimo fenomenas, vienas fenomenalus galbūt Stokholmo sindromo fenomenas, kuris kamuoja mūsų tautą, mūsų valstybę, yra tai, kad mes, aš dar tokios gėdos šiaip nesumakęs kaip mes. Pasižiūrėkit, anglai karalienę vadina karalienę. Nežiūrint tai, kad popiežius jos nekarna. Japonai imperatorių vadina imperatorių, nežiūrint tai, kad popiežius jo nekarna. Švedai karalienę vadina, taip pat ir karalienę.
didesnės gėdos aš nesu matęs. Čia yra tas pats, kas pasakyti, kad Sniečkus buvo Lietuvos Respublikos prezidentas. Tas pats. Tai yra Maskvoje patvirtintas ir iš Maskvos prižiūrimas emisaras, nežinau kaip jį pavadinti. Bet tai buvo okupacinės administracijos atstovas. Tai lygiai tą būtų leo marketingą įsijungi ir Mindaugas. 1253 metais. Ir va tas multilevel marketingo modelis maždaug veikdavo iš karto būdavo daromos mokesčių reformos, ideologinės reformos, kur pasilikdavo 90% tiems, kuriems atitekdavo tą pažadėtą žemę, kurios patvirtindavo natūros šitojas ir paskirdavo tos simfoninio orkestro vietoje grojėjai. Iš karto siūsdavo vieną po kitos armijas tą. Nei vienoje pasaulio valstybėje krikščionybė nebuvo taikyvės tekstai. Puikiai žinau, puikiai. Kaip ir komunizmas, niekur nebuvo įvestas taikiai. Tai paralelis. Niekur nebuvo įvesta taikiai. Tiesa, buvo iš pradžių Airijai, bet 1066 metais taip pat susigražino į gimtąjį bažnyčios globą per Viljamą užkariautą. Ten žinot, kas kokias kardinės padarbuvo. Nei vienoje valstybėje nebuvo. Na, pavyzdys, ar ne, jis, pavyzdžiui, Majai, jis tekė, 100% visų gyventojų buvo aukota savo dievams. Prūsija. Kur dingo? Gydytojas pagydytojas. Jo atvingiai kur dingo? Gydytojas pagydytojas. Ir visi dabar, aš kalbu apie ideologijas, nesu tą patį. Aš kalbu apie ideologiją įtaką, apie konceptualius valdymo modelius, kurie yra dėkojami santykiai ir kitokių dalykų apibrėžimų. Tai Mindaugą, jeigu pasižiūrėsim vienas po kito keliavo ten tos armijos palaikyti ir vieną po kitos vietiniai gyventojai kažkaip tai sugebėdavo suorganizuoti kažkokį tai pasipriešinimą ir nepasiekdavo Mindaugą tie būrėjai, siunčiami iš Livonijos. Mindaugai padėti, vėsti tvarką. Aš vėl pasakau iš kitos pusės. Galbūt trupučiuką kartais per daug užmėti. Bet ten, kad pas jūsų viduriukas atsirastų, reikia sukrėtimo šiek tiek. Šiek tiek tokio. Ir žiūrėkite, 1260 metų vyksta durvės mūšis nepaprastai svarbus. Neįsivaizduojamas svarbus mūšis, po kurio Mindaugas oficialiai atsisako karūnos. Jūs visi žinote, ne? Pasiskaitykite visus istorijos šaltinius, visur aprašoma, kad Vatikane yra patvirtinta ir Vatikano tinklas yra parašyta, kad Mindaugas atsisakė karūnos. Jeigu ką, gali klausti už klausimą į Vatikaną. Čia vėl kažkas tai gali PhD, profesoriaus laipsnį vėl už tą darbą, bet 100% gaus patvirtinimą, kad Mindaugas atsisakė karūnos, nes tą prašo ir Gediminas savo laiškuose. Ir popiežiaus emisaro Jurijoto į Livonijos kroniką, ta prasme, jis nerasit kitokių, kaip tai patvirtinančių, kad Mindaugas karūnos atsisakė. Ir be to, kas sekė po 1260 metų, mes matom, kad jisai užpuolo Baltus kaberos, tai yra popiežiaus miestas, jis sunaikino su visom vienuolėmis, su visais vienuoliais, ten, taip sakant, štai jau vieną jau būtų atskyrę nuo bažnyčio. Tai va, 1260 metais Durbės mūšyje yra iš esmės to multilevel marketingo žlugimo taškas Lietuvoje, po kurio įvyksta valstybės centralizavimas ir valstybė pajungia vakarų. Tai va, aš šitą tašką laikau, kur aiškiai suvokia žmonės, kad valstybė turi būti centralizuota ir viskas pajungta karą. Ką mes ir matom po to vyksta. Labai įdomus reiškinį matom. Mindaugas, 1300, Vaišiausia, Švaras, Vaidenis, Daumantas, Būtigėjus, Būtigėjus, Vytenis. Ar ne, pažiūrėkite, kas vyksta. Vytenis, Gediminas, Jaunutis, Algirdas, Jogailas, Kęstutis. Žiūrėkite, kas vyksta su mūsų valstybe po Durbės mūšio. Auga kaip ant vėlių valstybių. Auga jos be politinė reikšmė. Nes šį čia matote iš Nürnbergo kronikų Vilniaus atvaizdą. Mane labai sudomino vienas dalykas, ko aš neradau kitose miestuose. Visur matomas katalikiškos bažnyčios. Nürnbergo kronikų, išskirius vienam Vilniui. Čia yra vienas iš seniausių Vilniaus atvaizdų, tai yra apie 1490 metų. Tai čia jūs pamatysit ir islamo poveikį, jūs pamatysit vėlimą, visų Vilniaus pavadinimų tiesiog, nes laidavo valdovščią, o atsakungas už
pavadinimas. Nes čia buvo kaip vieta. Jūs pamatysite vėlyvą velnią, jūs pamatysite protestantišką kirchę, jūs pamatysite pravoslavišką, jūs pamatysite absoliučiai visas religijas, tai ką kalbėjo Gediminas. Tai ką jis rašė, konceptualiai Lietuvos didžiojo kunigaikštystė tapo Europos Sąjungos analogų, kurį Europą tik pasiekė prieš po antro pasaulinio karo. Konceptualiai. Bet tam nebuvo dominuojančios ideologijos, tam nebuvo dominuojančios kažkokios, tai vėl galbūt, čia atskira tema, aš labai nesiklėsiu, paliksiu šiek tiek. Tiesiog faktus toks. Jūs man, Lietuva išaugo. Čia yra va ta dalį, kurią jūs matot prijungę Lietuvos. Bet šį čia yra Algirdo Kęstučio pabaigoj. Valstybė ir beje, jeigu jūs pasižiūrėsite, yra vienas iš svarbiausių, toks antras mūšis padurkas, aš vadinu, tai yra Pelės mūšis 1321 metais, kuomet Gediminas yra išrenkamas visos Rusijos didžiojo kunigaikščio, dar kitaip cariu. Ja, jis tiksliai prisimena laiškus Gedimino, kuris jis pasirašo ir Rusijos karalius, Aleks. Ir Rusijos karalius, žinot, ne, pasirašo. Bet kažkodėl tai mes nekalbame, kad Gediminas buvo visos Rusijos karalius. Nežiūrint tai, kad jisai buvo. Nežiūrint tai, kad ne tik Gediminas buvo karalius, bet karalius buvo ir Mindaugas. Kurį laiką jisai buvo tik vienos sektos atstovas. Treniota, Vaišelka, Švartas, Traidelis, Daumantas, Būtigainis, Būtvidas, Vitelis, Gediminas, Jaunutis, Algirdas, Jogaila ir Kęstutis. Jie visi buvo ir yra mūsų karalius. Ir gėda lietuvi, kuris jos nepripažįsta už karalių. Gėda valstybė, kuri jos nepripažįsta už karalius. Mes turim karališkosius atributus, kernavės yra negu prancūzai. Bet interpretacijas yra viskas. Ir pas mus tai yra dažniau vertinama negu skambūt faktai. Į kurios kaip sakė labai gražiai Einšteinas, jeigu faktai netokai tavo interpretacija keisti faktus. Nekeisti faktai, to įtinkai interpretacijas. Dabar kitas svarbiausias galbūt dalykas. Pavyzdžiui, Dlugošas labai gražiai apibūdino vieną asmenį. Visuomenį, valstybinį ir panašiai.
Ir mes matome Durbės mūšio įtaką, labai aiškiai 1260, matome, kas vyksta. Matom pergalę, kurią mes visi jau teko šiandien šiemet, bet aš sakiau iš valstybės pusės, būčiau nuota, kad mūsų mintas, ką aš pamačiau panai. Bet taip, labai svarbi, svarbus iš tikrųjų mūšis, labai svarbi pergalė, labai svarbus įvykiai, kuris buvo iš esmės ar ne nukristas kryžius tam tikras šito mūšyje. Vėl apie tai mažai kalbam, kažkodėl pamirštam su kuo mes kovojam, ką reiškia tas vytis ir ką jisai šiaip Gedimino stulpai buvo ant to, tai čia yra gailis ir ant kiekį. Tai va, matom, 1409-1411 karas baigėsi Torunės taika 11 metais Lenkija ir Lietuvai liko tos pačios žemės, dėl kurių jos ir kovojo. Ar ne, Dobrinė žemė ir Žemaitijos, Getvė žemė. Karo objektas. Buvo paimta 14 tūkstančių belaisvių. Tai vadinasi, jeigu tiek belaisvių paimta, galite įsivaizduoti iš karto, kiek buvo. Yra oficialiai Vatikano tinklapyje įvardinta, kiek kovojo. Šiaip iš kažkaip Lietuvos mokslininkų nieks nevartojo Vatikano duomenių, nes žiūrėti tai, kad turbūt jie vieni iš patikimiausių turėtų būti. Už kiekvieną buvo paprašyta per 19-30 kilogramų sidabro išpirka už to ordino belaisvių. Riteriai turėjo atiduoti ginklus ir panašiai, maždaug gavosi 20 tonų sidabro. Pagal to metą susidarė 850 tūkstančių svarų sterlingų. Yra maždaug 10-mečio Anglijos karalystės to meto biudžeto pajamos. 10 metų biudžeto pajamos švenčiausios mergelės Marijos ordinas turėjo išmokėti už tą belaisvių gausą, ko pasekoje ordinas buvo finansiškai sužlugdytas visiškai. Mes matome, ne, ordinas žlugo Žalgirio mūšis ir buvo tikslas sunaikinti ordiną. Mes jį sunaikinom, pergalę. Labai gražiai sutemo dabar. Dabar žiūrėkime, kas toliau vyksta. Prūsija. Mes matome, popiežiaus Šventosios Romos imperijos centras, kuris buvo per vienuolijas, vienuolijas buvo tiesiog ir pavaldžios popiežių, ne imperatorių, o popiežių. Visos vienuolijos. Ir iki pačio šiai dieną vienuolijos visos yra pavaldžios popiežiui, ne imperatoriui. Kad vienuolijas taiga nebetenka prasmėšti švenčiausios mergelės ir visokios kitos karinės draugijos, karinės organizacijos. Vokietijoje, va toj Prūsijoje, sakykime, ar ne, kurioje buvo tas ordinas, įtaka nepaprastai sumažėjo ir staiga visas centras, Šventosios Romos, karinis centras, Lietuvos centras persikėlė į Lietuvos Lenkijos valstybę. Mes pradedam daryti žygius prieš totorius, mes pradedam daryti žygius prieš... Mes toliau darom tą, ką darė švenčiausias mergybė mergelės Marijos ordinas. Mes tą patį darom. Pasižiūrėkite, karus pasižiūrėkite, kurią pusę reikia mes eina. Mes kovojam su bažnyčios priešais. Nu, paprastai aiškiai. Ir dabar, kaip tai įtakojo kokybiškai ne Lietuvą, bet Vokietiją, Prūsiją. Žiūrėkite, atsiranda tautinė bažnyčia, įskaitant pradžią Čekiją, husitų karai, kur buvo Vytautas išrinktas valdovu. Vytautas iš pradžių, kaip nekalta mergelė, tenai pabijojo važiuoti, Kaributą pasiuntė. Kaributas, kai Vytautas pasakė Kaributai, popiežius neleidžia, čia yra Šventosios Romos imperijos dalis, prašo grįžti garsą savo kareivis, tai Kaributas grubiai pabendravo su Vytautu. Ir negrįžti, konfiskuoja turtą, tų karių negrįžo su keli tūkstančiai grįžo, keli tūkstančiai pasiliko. Ir konfiskuojamas yra turtas, tų, kurie pasiliko. Čia kai karūnuoja karalių karių. Du metus kaributas buvo, kaip Janoš, išrinktas valstybės vadovas. Mes šito beveik irgi nežinome, žinote, kad tai nepaprastai svarbi žinia, ypač santykėse su Vidurio Europos, su iš tikrųjų gera partija Čekija. Ir matom, kad tuo metu prasideda tautiniai judėjimai, atsiskirimas tų pakraščių nuo katalikų bažnyčios, nes karinės vienuolijos staiga neteko savo prasmės, nebeteko savo funkcijos. Visas centras persikėlė į Krokuvą, į Lietuvą, Lietuvos Lenkijos valstybę. Gimsta tautinės bažnyčios idėjas ir Liuteris Wittenberge iškabina savo 95 tezes,
kelių metų kreipėsi į ordiną, ragindamas vienuolius vesti. Ir turėti šeimas, nes visą tai yra iš tikrųjų nesąmonė. Dvasingas žmogus turi turėti daug vaikų. Taip ir Lietuva, aš raginu visus dvasingus turėti kiek įmanoma daugiau vaikų, kad Lietuva mums toliau būtų. Kaip Liuteris kreipėsi, kad visi vaikų turėtų, tai aš dar taip užtikrintume mūsų ateitį į gerbą. Tai Brandenburgas, ordino magistras, brandenburgietis, atsisako katalikybės ir pereina į liuteronybę, tapdamas Prūsijos kunigaikščiu. Ir to, beje, ordinus mergelės Marijos gyvoja iki šiol, yra būstinė viena ir yra tinklapis, galite pasižiūrėti, ten viskas yra irgi labai daug aprašyta. Jeigu norite sugrįžti šią darbą, tai jos visą laiką atrasit vieną. Tai čia mes matome pasaulietinės, valstybės, kurios iš esmės atsisakė katalikų bažnyčios gynimas, tautinės ideologijos gynimas. Ir dabar žiūrėkite, dar kartą perbėgime. 1263 metai Turbė. Čia yra Lietuvos valstybė. Už Mainį. Mainiškis jau vadinasi Minskas. Žalgiris, 1720 metų. O aš čia prašom Lietuvos valstybės. 1569 metai, va, aš čia jau Lietuvos Lenkijos Respublika. 1920 metai, va, čia prašau Lietuvos 2005. Prašau, galite labai aiškiai pamatyti, kaip kokybiškai jūs įtakoja Žalgirio darbą. Kaip kokybiškai jūsų gyvenimą? Ir valstybės gyvenimą, ir geopolitikos gyvenimą, ir bendrai visą pokytą kovo pergalę žalį. Akivaizdžiai galite. Jeigu matėte 1263 turbę, 1320. Daugantas yra labai žinoma. Vytautas atskubėjo pagalbą kryžėjų ir susijungė su jais, nupino gėtų žemaičių sukilimą praleis. Nepaprastai daug kraujo žemaičiai iškursta, taip netolybė siekla garbingų, sarmatų, turtai išnyko iš skaičių stulbų, gyvenančių šiame pasaulyje. Vytautas padeda atstatyti žemaičių sugriautas kryžėjų pilis, po šitų mūšių žemaitėlio kamienį į protušiuose, lygės į trijų kaimų ir apleisti laukai. Tai yra iš tikrųjų faktas. Ir kontroversinės asmenybės turėtų būti iš geopolitinės pusės, tam tikri dalykai vertinti, tam tikrai gerai pasižiūrėta. Ir jeigu mes pasižiūrėsime, kaip atrodė Europinės armatija, kurioje iš esmės tilpo ir brūkšniotai keramika, kurioje tilpo brūkšniotai keramika, bei yra senesnė už Egipto piramidės. Ta kultūra brūkšniotas už Šumerų valstybę. Yra tam tikras, čia buvo ir raštas, ir metalurgija, čia buvo daug dalykų, kuriuos mes įvardinam kažkodėl, kad tik tai pas mus atnešė su Vytautu ir Jogaila, kas yra daugiau negu kad invalidumo požymiai protina. Nežinau, atsiprašau tai, bet kartais nesusilaikau, nes pats esi žemaitis ir man tai atsiprašau dar kartą. Tai, bet nėra iš kitos pusės to atsiprašinėti, reikia skyrio kartais išmokti. Kad pabūstų sąmonės, įmonės, antrasis ir panašiai. Tai čia jis matomas. Ir aš visgi sakyčiau, reikėtų mūsų Lietuvos istoriškumo tradiciją iš naujo peržiūrėti, viską gerai įvertinti tų geopolitinių ideologijų įtaką. Ir ar mes pasiūlymo šiandien žaisti tam tikrą žaidimą, kuris vadinasi gyvenimas. Ar tu pasiruošęs būti žaidėjų, ar tu pasiruošęs būti žiūrovų tame žaidime? Abi dvi padėtis yra patogas, tai kad žiūrovas visą laiką yra sutama kaip dalis. Už paslaugas, už kurias jis pražiūri. Čia jis mato, mano sąpratą, mano sūnos konceptas Lietuvos istorijos yra sarmatė iki susidūrimo su krikščionybe. Tai yra maždaug, kadangi mes šitose žemėse pasirodėme finougrų gyvenamuose, prieš maždaug archeologijos. Tai yra 3500 metai prieš Kristų. Tarpė, logiškai labai nesunku patvirtinti. Ir maždaug tai tas laikotarpis tęsiasi iki 1253 metų, kur matriarchatas, tai yra moterų valdoma valstybė, kur moteris darydavo sprendimus,
gyvavo maždaug iki to laikotarpio. Po šito laikotarpio mes turime Lietuvos krikščionišką karalystę. Trumpą laiką. Maždaug 7 metus. O ko seka? Nuo 1261 iki 1385 metų Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kuri yra lygi karalystė. Tai yra ta pati karalystė. Kaip jūs suvokinsit, nepagadinsit. Nes visų mes randame, kad jie visi vadino save karalys, ir gėda lietuvių, kuri savo baltaunį vadino karalys. Gėda. Tai mes turėjom karalystę nuo 1261 iki 1385 metų. Nuo 1385 iki 1569 mes turėjom Lenkijos Lietuvos didžiąją karalystę. Nuo 69 1500 iki 1790 metų turėjom Lenkijos Lietuvos didžiąją visos kunigaikštystės respubliką. 1772, 1795 ir iki pat 18 Lenkijos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės jų Lietuvos Respublikos okupacijos metai. 1905 metais yra nepaprastai svarbus įvykis visai šitai erdvei ir jisai įvyko taip pat Vilniuje. Tai yra Vilniaus didysis Seimas, tai yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atstatymo gairės. Mirė 1939 metais, kažkas
karą, tai 33-ais yra pirmosios jo Klimo užrašytos išmokos apie Lietuvos ateitį, apie Lietuvos gal misiją kažkokią tai pašaukimą šitoj vietoj. Ir po to yra užrašyta 1936 metais. Ir labai gražiai parašyta, kad Lietuvos metais praėjus lietuvių tauta atsigavus. Ir Europoje atliks moralinį vaidmenį, kaip antikos laikais atliko tėvų. Ar girdi tavo širdis? Ar supranti, ką dabar klausėjai, ką girdėjai? Ar visą tai sujungi į tos taškus? Ar esi ir dar kartą išgirsti? Atėjo sarmatijos metas, sarmatos metas. Taip? Mes esame laisvi. Laisvi kiekvienas nuo